Hare Krishna. I'm just going to go right into the class. Yeah. It's October 19th, 2024 in Vilnius, Lithuania. We're going to be doing part 2 of Career Dharma, the 4 fields and their qualities. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Sarasvati Deve Gauravani Pacharane Nirvisesa Sunyavadi Paskatyade Shatarane Panchakalpadupastraki Pasandavya Vachapatitanam Pavanevyo Vaishnavyo. Okay, we don't have as many people here tonight as we had last night. Šį vakar netiek daug žmonių kaip vakar. Different people. Oh, we changed people. Okay. This is cumulative. Tai akumuliuojasi. Part 1 goes with part 2, which goes with part 3, which goes with part 4. Pirma dalis eina su antra, paskui su trečia. You might want to be a little louder or a little closer to the microphone. You're very quiet and it's probably hard to hear you. Yes. You're kind of speaking all the way. So see if you can get a little closer. So we're still looking at the first area of identifying our prosperity type and career field. Mes vis dar žiūrime į pirmąją sritį, atpažinti savo klestėjimo tipą. Gerbuvio tipą. But it's some kind of echo. It's annoying a little bit. Is there an echo? Yeah. Is anyone else hearing an echo? Now it should be good. Should be okay. All Hare right. Krishna, Hare Krishna, Hare Is that better now? It's different than yesterday, so it's... Vertėjo tavo mikrofonas šitas bendras. Hare Krishna, better. Okay, better? Okay, great. Sorry. Not a problem. I just want to make sure everybody can hear. Yeah, okay. Okay, so we're still on principle 1, connecting our nature with our livelihood. Principas pirmas, sujungti savo prigimtį su pragyvenimo šaltiniu. And again, if you would like to be on our mailing list, Jeigu norėtumėt gauti laiškus, please sign up there. Užsiregistruokite čia, šioje nuorodoje. Because we're coming out with an audiobook Mes išleisime audio knygą and a complete online course. ir online kursą. And we'll be doing training for people who want to be coaches in Career Dharma. Ir darysime kursus, kurie norėtų būti treniruotojais šito Career Dharmos. So yesterday we discussed the 6 prosperity types. Vakar aptarėm 3 gerbuvio tipus. And today we're going to go to the 4 fields. Šiandien eisime į 4 laukus. So I'm sure many of you are familiar with this verse from the Bhagavad Gita. Aš tikiu, kad jūs žinote šitą posmą Bhagavad Gitos. And the most important point here is where Krishna talks about guna and karma. Čia svarbiausias momentas yra, kur Krišna kalba apie guną ir karmą. That our guna, our nature, Guna mūsų prigimtis
should match our karma or our work. Turi sutapti su mūsų karma, darbu. So tonight we're going to be talking about the karma. What is the work? Šį vakarą mes kalbėsime apie tai, kas yra karma, darbas. And Tuesday evening, we're going to be talking about the guna or the qualities. O antradienį vakare mes kalbėsime apie gunas arba savybės. You can think today we're going to define 4 containers. Šį vakarą mes apibrėšim 4 konteinerius. And on Tuesday night, we're going to talk about the nature of the people that belong in each of these containers. O antradienį mes apibūdinsim žmonių prigimtis, kurie priklauso tiems konteineriams, toms sritim. And then Wednesday night is what happens when you do the wrong work. O trečiadienį kalbėsime apie tai, kas vyksta, kai darote ne savo darbą. What happens if you put people in the wrong containers? Kas vyksta, kai žmonės patalpinti į skirtingus konteinerius, ne savo vietas. So my co-author, Rukmini, Mano bendradarbė Rukmini, now that's not my god sister, Rukmini. ne mano dievo sesuo Rukmini. She introduces herself. She says, I am Rukmini, I am the fake Rukmini. Ji pristato save, aš Rukmini, aš netikroji Rukmini. Her name is also Dr. Ruchira Datta. Jos vardas yra daktarė Ruchira Datta. So she and I spent a very long time discussing why would God have divided all the hundreds of thousands of careers into 4 categories. Mes praleidome daugybę laiko gilindamosis, kodėl viešpats daugybę sričių, profesijų išskaidė į šitas 4 kategorijas. Now, I'm sure you all know the Sanskrit names for these 4 categories. Aš esu tikrai, jūs žinote sanskrito pavadinimus šiom 4 kategorijom. I'd like you to forget that Aš norėčiau, kad jūs pamirštumėte for at jas. least like 2 weeks. Mažiausiai keletui savaičių. So why am I asking this? Kodėl aš to prašau? Because most of us have many misconceptions or prejudices associated with those terms. Nes daugelis iš mūsų turi klaidingų įsitikinimų, koncepcijų ir prietarų šioms rytim. So Dr. Datta and I came up with these English terms. Taigi daktarė Data ir aš išvedėm šitus terminus anglų kalba. These are not perfect. Jie netobuli. I'm not sure how easily you can translate them. Aš nesu tikra, ar kaip jūs galite išversti juos. You watched this before, yes? Okay. So we call these artistry, ideas, resources, and government. Mes vadiname juos dailidėmis, ištekliais, idėjomis ir vyriausybės sritim. So why does Krishna take all the hundreds of thousands of careers and put them into these 4 categories? Taigi, kodėl Krišna paėmė visas 100,000 karjerų ir patalpino į šias 4 kategorijas? Well, one reason is that they're stable. Viena priežasčių yra dėl to, kad jos stabilios yra. These 4 categories of work always exist in human society. Šios 4 kategorijos visą laiką egzistavo žmonių visuomenėje. That's not true for specific careers. Tai nėra taip su specifiniam karjerom. 200 years ago, there were no software engineers. Prieš 200 metų nebuvo programuotojų. And today, there's not so many jobs for a blacksmith. O šiandieną netiek jau daug darbų kalviams. So specific careers come and go. Taigi specifinės karjeros ateina ir išnyksta. But these 4 fields always remain. Bet šie keturi laukai visą laiką išlieka. And people with these 4 natures are always existing in society. O žmonės su 4 prigimtim visą laiką egzistuoja visuomenėje. But the main reason is that the dharma of these 4 fields are different from each other. Bet principas yra, kad dharma šitų 4 laukų yra skirtinga. And their dharma is mutually exclusive. Ir dharma yra viena kitą paneigianti. That is why you cannot have the temperament of more than one of these fields. Taigi yra taip, kad negalime turėti daugiau temperamentų negu vieno lauko. You can have 2 or 3 preferred prosperity types. Mes galime turėti keletą ar daugiau klestėjimo tipų, gerbuvio tipų.
But if you were in more than one field, Bet jeigu esate daugiau negu vienam lauke, you'd be at a war with yourself. jūs būsite nuolatinėje kovoje su savimi. Nobody is in more than one field. Niekas nėra daugiau nei viename lauke. Now, sometimes people think they're in more than one field. Kartais žmonės galvoja, kad jie yra daugiau laukų. That may mean that they are confused. Tai reiškia, kad jie yra sutrikę. Many people today are confused. Daugelis žmonių šiandien yra sutrikę. It may also be that although you are in one field, Gali būti, kad jūs esate vienam lauke, you particularly like to help those in another specific field. bet jums patinka padėti kitiems esantiems kitose laukuose. So you might be in government, but you particularly like to help resources. Jūs galite būti vyriausybėje, bet mėgstate padėti tiem, kas yra išteklių lauke. Or you're in artistry, but you especially like to help ideas. Arba jūs esate dailidės lauke ir padedate tiems, kas yra idėjų laukose. So as we go through each of these fields, Kai mes eisime per šios 4 laukus, I'm going to ask you two main questions. aš paklausiu jūsų keleto klausimų. What careers do you think are in these fields? Kokios karjeros, kaip jūs manote, kokios karjeros priklauso šiem laukam? And then perhaps a strange question. Ir galbūt keistą klausimą. What are the criticisms or prejudices people have about work in that field? Kokios yra kritikos arba kokie yra prietarai, įsitikinimai apie šios laukus? Now, I ask this question because it helps bring out what is the unique dharma of that field. Aš paklausiu šitų klausimų, kad išsiaiškinti, kokia yra unikali dharma šių laukų. Now, again, tonight we're not so much looking at the temperament of the workers who belong in that field. Taigi, dar kartą, šį vakarą mes nesigilinsim į temperamentus tų veikėjų, kurie šiuose laukuose dirba. We're just trying to define the fields. Mes tiesiog pačius laukus apibrėšime, apibūdinsime. So the first field we'll look at is the field of artistry. Pirmas laukas, į kurį pažvelgsime, yra artistry, tai dailidžių laukas. Meistrystės. This is a very difficult word to translate, It's possible but difficult. to find the exact meaning. Yeah, I've been teaching this all over the world, Aš to mokinau aplink visą pasaulį and this is the hardest one to translate. ir šį žodį sunkiausiai išversti yra. When Dr. Datta and I thought of these words, we were not thinking about translations. Kai mes su daktarė Data šių terminus priėmėme, mes negalvojame apie vertimus. And we took about 6 months to decide, what word we were going to use. Ir keletą mėnesių užtruko, kol nusprendėm, kurį žodį panaudosim. So what does this field do for society? Taigi, ką šis laukas daro visuomeniai? Metaphorically speaking, Metaforiškai kalbant, this field provides all the spices and the salt of the food of life. šis laukas suteikia visus prieskonius ir druską gyvenimo sritims. Without this food, again, without this field, metaphorically speaking, life would be like unsalted rice. Be šio lauko, metaforiškai tariant, gyvenimas būtų tarsi ryžiai be druskos. Artistry provides all of the pleasures of human society. Tai šita meistrystės laukas suteikia visus malonumus visuomeniai. They also provide all the functionality of human society. Jis suteikia funkcionalumą visuomeniai. Because of the work in this field, things work. Nes dėka šio lauko reikalai visuomeniai vystosi. And without the work in this field, everything would fall apart. Be šio lauko viskas sugriūtų. They also provide all the support for human society Jie suteikia palaikymą žmonių bendruomeniai and all the beauty of human society. ir grožį žmonių bendruomeniai. So the Shastra says that they are considered the legs of the universal body. Šventraščiai sako, kad tai yra kaip kojos visuomeniniam kūne. And in Bhagavatam 2:10-25, Bhagavatam 2:22. it says that the workers in this 25. field, 2:10-25,
You got it? 2:10-25. It says that the workers in this field are under the personal protection of the lotus feet of the Lord. Yra sakoma, kad šitie veikėjai šito lauko yra asmeninėje viešpaties apsaugoje. Because of their mentality of service. Nes jų mentalitetas yra tarnystė. In the subtle universal body, subtiliame visatos kūne, they are in the Mula chakra and the Swadhisthana chakra. Jie yra Muladhara čakroje ir Svadhisthana čakroje. I'd like you to try to guess what specific careers might be in this field. Norėčiau kad jūs spėtumėte, kokios karjeros yra šiame lauke. This is not a test. Tai ne testas. I'm not testing you. Aš jūsų netestuoju. And I'm not testing me. Ir savęs netestuoju. This is a learning experience. Tai yra mokymosi patirtis. So we welcome wrong answers. Taigi mes laukiame klaidingų atsakymų. Because learning what something is not, nes mokantis, kas yra klaidinga, is just as valuable as learning what something is. Yra taip pat vertinga, kaip sužinoti, kas yra teisinga. So, what careers do you think might be in the field of artistry? Taigi, kaip manote, kokios karjeros yra šiame amatininkų lauke? Gardening. Sodininkai. Now, not as a hobby. Ne kaip hobi. Not you're just taking care of your own garden. Ne tik savo sodų rūpinėsi. But if you're a gardener or a landscaper as your career. Bet jeigu esi kraštovaizdžio kažkoks kūrėjas, kaip karjeros sritis. You're taking care of other people's gardens. Užsiemi kitų žmonių sodų tvarkymu. Okay, builders. Statybininkai. Not if you own the company. Ne jeigu tu esi savininkas kompanijos. But if you're doing the construction work. Bet jeigu atlieki pačią statymą. Now, if you owned a very, very, very small company. Jeigu turi mažytę kompaniją. If it's you and two assistants. Jeigu tik tu ir keli asistentai. And you're doing carpentry work. Ir užsiemi šitų staliaus darbų. And what was your other one? You said builders and drivers. Yes, so like taxi drivers. Taksi vairuotojai. Bus drivers. Autobusų vairuotojai. Train engineers. Traukinių inžinieriai. Airline pilots. Lėktuvų pilotai. What did you say? Musicians. Muzikantai. Most musicians, but not all. Daugelis muzikantų, bet ne visi. Chefs. Almost all chefs, but not all. Virėjai, bet ne visi. Yeah, so people who are trainers, personal trainers in a gym, yeah? Treneriai sporto klubuose. Professional athletes, yes. Profesionalūs sportininkai. Again, not if you're doing it as a hobby. Vėlgi, ne tada, kai darome tai kaip hobį. If you are playing tennis on the weekend. Jeigu žaidžiate tenisą savaitgalį. Just for your own enjoyment. Tik savo pasitenkinimui. That's not in this field. Tai ne šitam lauke. But if you are a tennis player as a profession. Bet jeigu kaip profesija žaidžiate tenisą. Anymore? Dancers. Šokėjai. Most, but not all. Daugelis, bet ne visi. Okay. So people who do, can you give me some examples? Some more specific examples? Gal galite duoti pavyzdžių daugiau? Police officers, no. Policininkai, ne. Thank you for a wrong answer. Ačiū už klaidingą atsakymą. Firefighters, no. Gaisrininkai, ne. Thank you for another wrong answer. Ačiū už dar vieną klaidingą atsakymą. Doctors, most doctors, no. Daugelis daktarų, ne. But surgeons and dentists, yes. Bet chirurgai ir dantistai taip. Because they are like construction workers. Nes jie kaip statybininkai. Are you seeing how wrong answers are also helpful? Ar jaučiate, kaip klaidingi atsakymai taip pat padeda? Robbers.
Plėšikai. This is about dharma. Mes kalbame apie dharmą. This is not about criminals. Mes ne apie kriminalus šnekam. Criminals are not doing any dharma. Kriminalai nedaro jokius They're dharmos. doing adharma. Jie daro adharmą. They are instruments. No, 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 no. No, no. That's wrong answer. No, no. That is the best wrong answer. Tai Yes. geriausias klaidingas atsakymas. What's about plumbers? Plumbers, yes. Santechnikai. Again, not if you're owning a. Do you want to come in? You can come in. You are welcome. Come in, come in. You don't have to stand in the door. Okay, so not if you're running a plumbing company, Ne jeigu tu vadovauji santechnikų kompanijai, unless it's just you and a couple of assistants. nebent tik tu ir keletas asistentų. But if you're a plumber, yes. Bet jeigu tu santechnikas, tai taip. Okay. What other careers might be in this field? Kokios kitas karjeros šiame lauke? We said already, generally yes, but some not. About the government officers. Government officers, no. Vyriausybė, Clerks? Clerks in the government, yes. klerkai vyriausybėje taip. So if you're a secretary in the government office, yes. Jeigu jūs sekretorius vyriausybėje, tai taip. If you're actually a government officer, no. Jeigu esate tiesiog vyriausybės vadovas, tai ne. Some more careers that might be in this field. Daugiau karjerų šiame lauke? Artists, menininkai. Artist, most, yes. Daugelis taip, A few, not. keletas ne. What you separate from artists which are not? Oh, we'll get there. Mes ten nukeliausim. You have to be a little patient. Truputėlį kantrybės. Right now, we're just on the field of artistry. Šiuo metu mes tiesiog patį lauką tyrinėjom. Farmers? Farmers? Farmers, no. Fermeriai ne. Farmers workers? Farmer workers, yes. Fermos darbininkai taip. You need to be a little louder. You got quiet again. You tend to get quiet. I tend to get loud. You tend to get quiet. Any other ideas of career? Daugiau idėjų karjerose. A juggler. Jeweler. Ah, juggler also. Juvelyrai. Jugglers and jewelers both, yes. Juvelyrai taip. A healer. Gydytojai, healeriai. What do they do? No, Ajurveda ne. that's like doctors. Everybody who does cleaning. Everyone who does cleaning. Visi, kas valo, valytojai. Now, not if you're just cleaning your own house. Tik ne tai, jeigu valai savo namus. Or if you clean the temple room after prasadam. Arba jeigu valai šventyklą po prasadom. But if you're cleaning as your job, Bet jeigu valai kaip darbą atlieki, you're cleaning other people's houses, kitų žmonių namus, tai kaip darbą darai. cleaning offices. Ofisus valai. Sellers. Sellers. Shop. Selling goods. Shop assistants. If you're the cashier, yes. Jeigu kasininkas, tai taip. If you're just putting the things on the shelves, yes. Jeigu dedi tiesiog prekes į lentynas, tai taip. But if you're actually a salesperson, then no. Bet jeigu esi prekybos žmogus, tai ne. Okay, you have some idea? Turite, pagavote idėją. Okay, now this is the funny question. Taigi, linksmesnis klausimas. What are the prejudices or criticisms that people have about the work or the workers in this field? Kokie yra prietarai, įsitikinimai ir ar kritika apie šio lauko veikėjus? Have work and low pay. They feel it's very low pay. Jie mažai gauna atlyginimo. But at least in America, there are some plumbers that make more money than college professors. Bet bent jau Amerikoje tai yra
kai kurie santechnikai gauna daugiau negu koledžo profesoriai. What are some other criticisms or prejudices people have about the work in this field? Kokie Hard work. sunkus darbas. Some of the work in this field is hard work, Kai kuris darbas šioj srity yra sunkus, but not all of it. bet ne visas. No, being a secretary is not, it's not like hard work. Būti sekretorium tai nėra sunku taip jau. Any other prejudices or criticisms Daugiau about this field? prietarų kritikos šiam laukui. Nekvalifikuoti darbininkai. Not qualified. Not so qualified. Ne taip kvalifikuoti darbininkai. Okay, but an aeronautics engineer is in this field. Bet aeronautikos inžinierius nėra šioje srityje. All engineering, Visi inžinieriai and those people have PhD degrees. ir jie turi PhD daktaro laipsnius. Yra šitoj srity. Okay. Any questions about the field of artistry? Daugiau klausimų apie šitą amatininkų lauką. Why airplanes drivers come into Because they're just like taxi drivers, but they have a very big taxi. Nes jie tiesiog kaip taksi vairuotojai, tik su didelė mašina. They just have a big, complicated taxi. Jie turi didelę komplikuotą taksi. Any other questions about artistry? Daugiau klausimų apie šitą menų dailidžių lauką. Trying to remember how you say questions again. Cloudomy? Klausimai. Closemy. Closemai. Klaus, like Santa Claus. Klausemai. Klausemai. Any more klausemai about the field of artistry? Daugiau klausimų šioje apie šitą sritį. Ant kiek šitam amžiui yra, prasme, atitikmuo šitos lauko, ant kiek jis realus? How real this age, šitas field? How original this field is in this age. Original? Yeah, in reality, how real? It's very difficult. Does it exist? Yeah. Oh, yes. Are there plumbers now? Tai be abejo egzistuoja, negi nėra santechnikų dabar. I don't understand the question. Nesuprantu klausimo. Another point, it's different between 5,000 ago artistry and nowadays. Different between 5,000 with Krišna and nowadays. Or no? Say it in Lithuanian. Jo. Galit išversti, ar yra skirtumas prieš 5,000 metų šitas fieldas, ar toks pat yra dabar lygiai toks pat? Nepakitęs. A little different. Truputėlį skiriasi. I mean, in Krishna's day, they had flower airplanes Krišnos laikais jie turėjo gėlių orlaivius, that actually flew. kurie iš tikrųjų skrisdavo. When Krishna and Balaram went to Gurukul, they learned how to make flower airplanes. Kai Krišna su Balarama buvo Gurukulai, jie mokinosi, kaip tokius padaryti. So aeronautics engineering. You're ready. Okay. He knows how to make. He knows. Ah. It's a secret. Oh. Can I learn from you also? So aeronautics engineering today is a little different. Taigi aeronautikos inžinerija šiandieną yra kiek skirtinga. So the details may be different, Taigi detalės gal skiriasi, but the basic field is the same. bet pagrindas lauko yra tas pats. Some of the specific careers in that field will have changed. Specifinės karjeros keičiasi tame lauke. Like I said, there were no software engineers in Krishna's time Kaip that ir I know sakiau, of. nebuvo programuotojų Krišnos laikais, kiek I aš žinau. don't think so. Aš nemanau. I mean, Sadaputa discovered that there were robots. My late godbrother, Sadaputa, Sadaputa atrado, kad who was a scientist, kuris buvo mokslininkas, worked with the atrado, Bhaktivedanta Institute. dirbo Bhaktivedantos institute. He came out with evidence that there were robots thousands of years ago. Jis atrado įrodymų, kad tais laikais buvo robotų.
So maybe there were software engineers. Galbūt ir programuotojų buvo. I don't know. Nežinau. Any other klausimai about the field of... Did I get that right? Woohoo! Any other klausimai about the field of artistry? Daugiau klausimų apie šitą amatininkų lauką. And in Russia, I think it's pragunta, right? How do you say question in Russian? Vapros. Prosta. Vaprosta? Vaprost. I knew it had a P in it somewhere. Vaprost. Any more questions? Or pragunta is Daugiau Spanish. klausimų. Too many, going to too many places. Okay, we're going to go on to the field of government. Taigi keliaujame į vyriausybės lauką. So the field of artistry, you're dealing with people. Amatininkų lauke mes bendraujame su žmonėm, Like an assistant. kaip asistentai, But in government, you're dealing with people more like a parent. bet vyriausybėje mes bendraujame su žmonėm labiau kaip tėvai. As soon as society becomes a little bit complicated, Tik kai visuomenė kažkiek tai sutrinka, you need some system of organization. jums reikia iš karto kažkokios organizavimo sistemos, You need some system of laws teisininkų sistemos, and enforcing the laws, šitos creating laws and enforcing laws. kurti teisę ir apsaugoti teisę. You need to protect people from your criminals Jūs turite apginti žmonės nuo kriminalų and from outside enemies. ir nuo išorės priešų. So this field is much more abstract than the field of artistry. Taigi šitas laukas yra daug labiau abstraktesnis negu amatininkų laukas. Artistry is the most concrete field. Amatininkų laukas yra labiausiai toks stabilus. Stable? I don't mean stable. I mean the opposite of Aiškus, abstract. tiesiog aiškus. Is that correct? Aiškus. Yes? Labiausiai aiškus. I don't mean stable. It's not stable and unstable. Yeah, okay. Just like what is a table? That is a very concrete thing. It is not abstract. Kas yra stalas, tai yra labai aiškus objektas. Jis nėra abstraktu. And how to make a good table is also very concrete. Ir kaip pagaminti gerą stalą, tai yra konkretu. But what is a good government? That is a more abstract idea. Bet kas yra gera vyriausybė, tai yra šiek tiek abstraktu. And how to become good at government is also more abstract. Ir kaip tapti geru vyriausybėje yra irgi taip pat abstraktu. Now, this field does not just apply to political governments. Taigi šitas laukas ne tik veikia politiniam vyriausybėm. It can also apply to agencies like NATO and the United Nations and Interpol. Tai taip pat įtraukia tokias organizacijas kaip NATO, Interpolas. Also to landlords. Taip pat ir namų savininkus. It's like the apartment building is their small kingdom. Taigi jų tas namas yra kaip maža karalystė. And they are providing, water and electricity and parking and facilities for everyone in their area. Ir jie suteikia išteklius savo namo kaip vandenį, elektrą visiems, kas gyvena jame. And then instead of getting money from taxes and fees, they're getting money from rent. Ir vietoj to, kad gautų pajamas iš mokesčių, jie gauna juos iš nuomotojų. Now, here's one difference between the field of government now and in Krishna's time. Taigi yra šioks toks skirtumas tarp vyriausybės Krišnos laikais ir dabar. So in 2024, in this field, we also have some charitable organizations. 2024 mes taip pat turime šitoje srityje tokias labdaros organizacijas. And we call them non-government organizations. Ir mes vadiname jas nevyriausybinėmis organizacijomis. But they're doing the work of government. Bet jos daro vyriausybės darbą. And they're collecting charity. Ir jos renka aukas. So in Krishna's time, no one in the field of government was living on charity. Taigi Krišnos laikais niekas šiame vyriausybės lauke negyveno iš aukų. But these non-government organizations, we call them that. We call them non-government organizations. They're actually doing government type work.
Bet šitos nevyriausybinės organizacijos, kaip mes jas vadiname, iš tikrųjų daro vyriausybės darbą. That's because the governments are not doing all their job. Nes vyriausybės nepilnai atlieka savo darbą. So I just came from Rotterdam in Belgium, Tai aš ką tik atvykau čia iš Radadešo, iš Belgijos. and they have advertisements for something called Braj Care. Ir jie turi tokias reklamas, kas vadinasi pradžios globa. So they're picking up garbage in Vrindavan, Jie renka šiukšlės Vrindavane, but that's the work of government. bet tai vyriausybės darbas. They're feeding hungry people, Jie maitina alkstančiuosius, they're building schools, stato mokyklas, providing medical care. suteikia medicinos pagalbą. So that is all government work. Visa tai vyriausybės darbas. Now, something very important to understand about this field. Kai kas svarbaus suprasti apie šitą lauką, These people are the leaders of society. šie žmonės yra visuomenės lyderiai. However, there are leaders in all four fields. Kaip bebūtų, visuose keturiuose laukuose yra lyderiai. Now, if it's raining, then there are clouds. Jeigu lyja, yra debesis. But if there are clouds, it may not be raining. Jeigu yra debesis, nebūtinai lyja. If you're in government, you're a kind of leader for society. Jeigu esi vyriausybėje, tai esi šioks toks lyderis visuomeniai. But if you're a leader, you may not be in government. You may or may not be. Bet jei esi tiesiog lyderis, tai nebūtinai turi būti vyriausybėje. Gali būti, gali ne. Like if it's raining, there must be clouds. Tai yra kaip ir jeigu lyja, tai turi būti debesis. But if there are clouds, it may or may not be Bet raining. jeigu yra debesis, tai nebūtinai lyja. So you could be a leader in artistry. Taigi gali būti lyderis tarp dailidžių. You could be a coach of a football team. Gali būti treneris futbolo komandos. That makes you a leader in artistry. Tai tave padaro lyderių amatininkų srity. The fact that you have leadership or administrative work does not mean that you are in the field of government. Jeigu esi administravimo ar valdymo srities lyderis, tai nereiškia, kad esi vyriausybės srities lyderis. So these people are considered the arms of the universal body. Šitie žmonės yra laikomi visatos kūno rankomis. Now, I don't know in Lithuanian, but in English, the word arms also means weapons. Angliškai rankos tai reiškia ir ginklai. If we say, is that man armed? We mean, does he have a weapon? Jeigu klausime, ar tas žmogus yra armed, įrankintas, tai ar jisai turi ginklus. We don't mean, does he have something coming out of his shoulders? Mes neturim omeny, kad kažkas išeina iš jo pečių. But arms also provide for care. Bet rankos taip pat suteikia globą. As we said, these people are they're acting like the parents of human society. Kaip mes sakėme, šie žmonės elgiasi kaip visuomenės tėvai. So they're the arms of the universal form Jie yra visatos formos rankos. and the anahata chakra. Anahata čakra. So what careers do you think might be in the field of government? Taigi, kaip manote, kokios karjeros šiame vyriausybės lauke? Policemen, yes. Policija, taip. Be more specific. Būkite labiau What konkretus. specific careers? Minister. Minister, yes. Minister in the government, Ministras vyriausybėje, taip. not religious minister. Nereliginis ministras. Soldiers. Yes, but Yeah. not the cooks in the military, Kareiviai, bet ne vyrėjai kariuomenės. but anyone who's actually fighting. Kažkas, kas kaunas iš tikrųjų. Manager. Some Company manager. Company manager. Oh, good, a wrong answer. Pagaliau klaidingas atsakymas, vadybininkai. Now, Ne. what? Why? You want to know why? That's not government work at all. It's a different field. Tai nėra vyriausybės darbas. Skirtingas laukas. Okay. Again, if you're in government, you are a leader of society. Vėlgi, jeigu esi vyriausybėje, tai esi visuomenės lyderis.
But if you are a leader, you may or may not be in government. Bet jeigu esi tiesiog lyderis, gali būti arba nebūti vyriausybėje. No, that's a very good wrong answer. Tai labai geras, klaidingas atsakymas. Because there are leaders in all 4 fields. Nes yra lyderiai visose 4 laukuose. A business manager is a leader in a different field. Biznio vadybininkas, vadovas yra lyderis kitame lauke. What other careers might be in this field? Kokios kitos karjeros gali būti šiame lauke? Lawyers. Lawyers, yes. Teisininkai, taip. President of a country, Valstybės prezidentas. not president of a company. Ne kompanijos prezidentas. Some more? Daugiau. All elected officials. Visi išrinkti vadovai. Any more? Daugiau. I was surprised by when you said the landlords belongs to government Yeah, Prabhupada specifically says that. because they look like usual businessmen. Yeah, but Prabhupada specifically says landlords are in this field. Aš buvau nustebintas, kai paminėjote, kad tu patalpų nuomotojai priklauso šiai sričiai. Taip, Prabhupada juos priskyrė šiai sričiai. Now, sometimes you have a property manager Kartais jūs turite patalpų vadybininkus, who doesn't own the property, kurie nėra savininkai patalpų. and they're more working in this field. Jie labiau veikia šiam lauke. But if you're taking care of people like a parent, Bet jeigu rūpinate žmonėmis kaip tėvai, you're making sure that they have everything that they need. jūs užtikrinate, kad jie viską turėtų, ko reikia. I mean, like I'm staying in an apartment. Tarkim, aš gyvenu bute. So there's some security, Yra apsaugo tenais, right? There's electricity, yra elektra, there's water, yra vanduo. they're supposed to keep the place clean. Jie rūpinasi švara patalpų. Hare Krishna. They're supposed to keep it in good repair. Jie rūpinasi, kad viskas veiktų. They're supposed to have a place for parking. Stovėjimo aikštelė. That's like the work that a government would do for a village. Tai tokia veikla, kurią vyriausybė darytų kaime. It's just on a very small scale. Tik labai mažam mastelyje. It's not really like a business. Tai nėra iš tikrųjų kaip biznis. We'll look at business in a few minutes, and I think we can look at what are the differences. Po keletą minučių pažvelgsime į biznį ir pamatysime, kokie skirtumai yra. It's providing care for people. Tai suteikia globą žmonėms. For example, doctors and nurses, they also providing care for people. Yeah. But Well, nurses are in artistry. Taigi seselės, daktarų seselės yra Artistry. yra amatininkų laukia. But a landlord, again, they're just like, so what does the government do in a city? Taigi, ką daro vyriausybė mieste? It makes sure there's roads, Jie užtikrina, kad ir būtų keliai, there's water, ir būtų vanduo, there's electricity, elektra, things are kept clean. viskas būtų švaru. They make the rules. Jie kuria taisyklės, They make sure everyone follows the rules. jie užtikrina, kad visi sektų They taisyklėm, make sure there's enough places for people to live, kad žmonėm užtektų vietos gyventi, that there's roads, there's parking, keliai, stovėjimo aikštelės, maybe that there's parks. parkai. Now, they also usually make sure there's schools and hospitals. Taip pat užtikrina, kad būtų mokyklos, So what does ligoninės. a landlord do? Tai kągi daro šeimininkai namų? Those things on a very small scale. Visa tai tik labai mažam mastelyje. Now, probably not all those things. Galbūt ne viską, bet They're probably not providing medical care and education. gal nesuteikia edukacijos ir medicininės priežiūros. Is that clearer? What about Event event organizers? organizers? Kas apie renginių organizatorius? So that can be an artistry, Tai gali būti amatininkų but it's laukia, usually in another field. bet iš tikrųjų kitam laukia.
Some of it could be government work if it's in, like if people are taking care of the city parks. Kai kada gali būti vyriausybės darbas, jeigu užsimama miestų parkais And they're arranging for concerts ir jie paruošiami koncertams, and different big events in the park skirtingiam dideliem renginiam parkuose, for serving the public. kad tarnautų visuomeniai. That it's not just a private thing. Jie ne tik privatus kažkoks reikalas. What are the prejudices or criticisms that people have about this field? Kokie yra prietarai, klaidingi įsitikinimai ar kritika šiam laukui? Usually people say that. Dažniausiai žmonės sako, kad korupcija. But actually anybody can be corrupt. Bet iš tikrųjų, kad bet kas gali būti korumpuotas. Can you have a corrupt plumber? Ar turite korumpuotų santechnikų? I've dealt with corrupt plumbers. Man teko susidurti. They charge you money and they don't actually hook things up properly. Jie tiesiog paima pinigus ir nesutaiso kaip reikiant. And they buy and they charge you for more expensive materials than they actually use. Nuskaičiuoja už brangesnę įrangą negu nuperka. So anybody can be corrupt. Kiekvienas gali būti korumpuotas. We tend to think of government as more prone to corruption because it's an expansive field. Mes linkę manyti, kad vyriausybės laukas yra labiau korumpuotas, nes jisai yra besiplečiantis laukas. But let's look at the field itself. What are the kind of criticisms people have about this field? Bet pažvelkime į patį lauką. Kokią kritiką žmonės turi apie jį? Puffed up. That's a criticism of a different field. Čia yra kito lauko kritika. Drugola? Okay. That's a criticism of a different field. Oh, bureaucratic. We will talk about that on Wednesday. Biurokratija. Mes pakalbėsime apie tai trečiadienį. That's what happens when the wrong people work in this field. Tai vyksta, kai ne tie žmonės dirba lauke. If people with a government temperament work in government, it will not be bureaucratic. Jeigu vyriausybinio temperamento žmonės dirba vyriausybėje, tai nebus biurokratijos. That happens when somebody with an artistry temperament does government work. Tai įvyksta, kuomet kažkas su amatininko temperamentu pradeda dirbti vyriausybėje. What are some other criticisms or prejudices about this field? Kokia kita kritika ar prietarai šiam laukui? Atotrūkis nuo kitų laukų. Disconnection from other fields. Shouldn't be. Neturėtų būti atotrūkio nuo kitų laukų. It should be. They don't serve to other fields. They don't serve for themselves. That's a corruption. Korupcija, jie netarnauja kitiem kaip turėtų. That would mean you either have the wrong person doing the work. Tai gali reikšti, kad ne tas žmogus dirba tą darbą. Or they haven't been trained in their dharma. Arba jie nebuvo išmokyti dharmos. But it's not the field itself. Bet ne pats laukas. Misusing power. Okay, you're very close. Neteisingai panaudoja savo galią. Jūs esate So if arti. you're misusing your power, again, that's a corruption. Vėlgi, jeigu jūs netaip naudojate savo galią, tai yra kaip korupcija. That means you've got someone there who doesn't have the temperament of government, Tai reiškia, kad kažkas ne tame temperamente veikia. or they vyriausybėje. haven't been trained in their dharma. Arba jie nebuvo parengti pagal savo dharmą. But the main criticism is that they're into power.
Bet pagrindinė kritika yra, kad jie interpower. They're looking for power. Jie trokšta galios. They are controlling and power hungry Jie yra kontroliuotojai ir alkani valdyti, because their job is to control. nes jų darbas yra valdyti. That's their dharma, to control society. Jų dharma yra valdyti visuomenę. And in order to do that, they need power. Ir kad tam padarytų, jiems reikalinga galia. So people look at that and say, oh, all you care about is power and control. Ir žmonės žvelgia juos ir sako, o jūs te trokštate galių ir valdžios. One career we didn't mention in this field is the firefighter. Viena iš karjerų, ką paminėjom, tai yra gaisrininkai. Actually, if you want to get a picture of a career that really epitomizes this field, it would be the firefighter. Jeigu norėtumėte taip karjerą, kuri apibūdina labiausiai šitą lauką, tai yra gaisrininkai. Any questions about the field of government? Klausimai apie šį lauką? Why in pictures art? Can anybody answer this question? Why did I put a heart in this picture? Kodėl paveiksliukyje yra širdis vaizduojama? Yes. Nes čakra. And also, these are the people who deeply care about society. Ir dėl to, kad tai yra žmonės, kurie giliai rūpinasi visuomenę. They're like the big parents of society. Jie tarsi didieji visuomenės tėvai. So a lot of non-governmental organizations just take care about some private things like bicycle community, many non-governmental organizations, they are not doing something. Okay, so not all charities are in the field of government. Ne visos labdaringos organizacijos yra vyriausybinės. But there are some charitable organizations that work in the field of government. Bet yra kai kurios labdaros organizacijos, kurios dirba šitame vyriausybės lauke. They're doing the kind of work that governments should be doing. Jie daro tą veiklą, kurią turėtų daryti vyriausybės. And because there's gaps in the work of government. Dėl to, kad vyriausybių darbe yra tiesiog trūkumų. These charitable organizations are filling the gaps. Šitos labdaros organizacijos tiesiog užpildo tas spragas. Very good question. Labai geras klausimas. Any other question about the field of government? Daugiau klausimų? Like in this organization, charitable, there is some person who thinks about idea, how to collect money, what is the purpose, and there are some ordinary members who go to house and ask, do you have can you give some us money? So everybody in this organization. That's also a very good question. Could you ask that in Lithuanian? Pavyzdžiui, labdaringa organizacija, tai yra kažkas, kas sumano tą idėją, nori rūpintis kažkuo, o kažkas, kas paprastai darbuotojai jos subūrė, kažkaip įtikina ar savanoriškai ir panašiai, ir jie renka ten ar pinigus ar daiktus. So in any particular organization, you might have people there from a number of fields. Kiekvienoje organizacijoje jūs galite aptikti skirtingų laukų žmonės dirbančius. Just like in the military, you have the cooks who are in artistry. Taip pat kaip armijoje jūs turite virėjus, kurie yra amatininkų lauko. And the secretaries who are in artistry. Sekretoriai taip pat amatininkų lauko. Although it's a government organization. Nors tai ir vyriausybinė organizacija. Yes. Kokie pagrindiniai bruožai šitos srities, šitų žmonių? What are the main features of these participants of the field? That we will discuss Tuesday night. Tai aptarsime antradienio vakarą. So I like to discuss them separately. Aš norėčiau juos aptarti atskirai. In our book, it's 2 chapters. Mūsų knygoje tai yra 2 skyriai tam skirti. So chapter 2 in the book is what we discussed yesterday. Antras skyrius yra, ką mes aptarėme vakar. Chapter 3 is what I'm discussing now. Trečias yra tai, ką dabar šnekame. Chapter 4 is what I will discuss on Tuesday. Ketvirtas bus antradienio tema. So first, to understand what do we mean by the fields.
Iš pradžių supraskime, ką mes turime omenyje, kad kas yra tie laukai. Then we will separately discuss the nature of the people who belong in those fields. Tada atskirai aptarsime žmonių prigimtis, kurie tuose laukuose veikia. So we can say the job of a police officer is in the field of government. Mes galime sakyti, kad policininko darbas yra vyriausybiniam lauke. Then on Tuesday, we'll talk about what is the right nature of person who should work as a police officer. Antradienį mes aptarsime, kas yra to žmogaus, kuris gali dirbti policininku, kokie bruožai. Then on tinkami. Wednesday, we'll talk about when those don't match. Trečiadienį aptarsime, kas vyksta, kai tai nesusiderina. Like if you have the temperament of artistry and you work in government, Jeigu, tarkim, turi temperamentą dailidės ir dirbi vyriausybėje. or you have the temperament of government and you work in artistry. Arba jeigu turi temperamentą vyriausybės žmogaus ir dirbi amatininku. And when we discuss that, I think you'll immediately understand where a lot of the problems of society come from. Ir aš tikiu, kai tik aptarsime, jūs pamatysite, iš kur kyla visuomenėje visos bėdos. Okay, we're going to go on to the field of resources. Taigi keliaujame į išteklių lauką. So this field provides the resources. Taigi šis laukas suteikia išteklius. They provide all the raw material for society. Jie suteikia visus pirminius resursus visuomeniai. They provide the raw material for food, for construction, for clothing, for medicine, everything. Jie suteikia grynus elementus maistui, medicinai, statybom, kitoms rytim. Now, this field is more abstract than artistry, Taigi šis laukas labiau abstraktus negu amatininkų laukas, but less abstract than government. bet mažiau abstraktus negu vyriausybinis laukas. If you're going to talk about what is a good business Jeigu kalbėsime, kas yra geras biznis, or what are good business practices, arba gero biznio praktika, should the business leader make all the decisions and tell everybody what to do? ar biznio lyderis turėtų visiems nurodyti, ką daryti, Or should it be decided by consensus? ar tai turėtų būti nuspręsta posėdžiuose, Should things be run more like a family ar reikalai turėtų būti vykdomi kaip šeimoje labiau, or with more emotional distance? ar labiau su emocinė distancija. So this is very different if you're in Belgium or you're in Japan. Tai labai skirtinga, jeigu tu Belgijoje ar Japonijoje skiriasi. So, but a table is always a table. Bet stalas visuomet yra stalas. So resources is more abstract than artistry, Taigi išteklių laukas yra labiau abstraktus negu amatininkų laukas, but less abstract than government. bet mažiau abstraktus negu vyriausybės laukas. So these are the main employers in society. Jie yra pagrindiniai darbdaviai visuomenėje. So all four fields can employ others. Taigi visi keturi laukai gali įdarbinti kitus. You know, a plumber might have 2 or 3 assistants, Žinote, santechnikas gali turėti keletą asistentų, but it's resources that has the bulk of the employees. bet ir išteklių laukas turi daugiausiai darbdavių. And everyone should give in charity, Ir kiekvienas, ir jie suteikia labdarą. which we'll talk about on Thursday. Ketvirtadienį apie tai pakalbėsim. But people in resource give the greatest quantity of charity. Žmonės išteklių lauko žmonės suteikia daugiausiai labdaros. They also pay the biggest quantity of taxes. Jie taip pat moka didžiausias kiekius mokesčių. And they're the biggest patrons of the arts. Ir jie didžiausi meno globėjai yra. They're considered the stomach of the universal body. Jie yra vadinami skrandžių visatos kūno. And the Manipuri chakra. Manipura čakra. Srila Prabhupada compares the stomach to God. Šrila Prabhupada prilygina skrandį Dievui. He said, just like you have to water the root of a tree to feed the whole tree, Jis sako, jeigu norite auginti medį, turite laistyti šaknis. you have to put food in the stomach in order to nourish the whole Jūs turite body. dėti maistą į skrandį, kad patenkinti visą kūną.
Any ideas of what careers might be in this field? Ar turite idėjų, kokios karjeros šiame lauke? Business owners. Business owners. Biznio savininkai. Farmers. Farmers, if you own the farm. Fermeriai, jeigu jie yra savininkai fermos. Not if you just come and pick apples as an employee. Bet ne tai, jeigu dirbi tiesiog obuolių skynėjų samdomų. Solar panel, and the Wrong answers are fine. Why don't you try? I don't know how to say it. Lietuviškai. Tiesiog saulės baterijos, kur būna atsakingi. Bet aš nežinau, kaip pavadintas. The one who are responsible for solar batteries. Not solar batteries, but Solar panels? Areas. Yeah, so utility companies. Utility companies. Utilizavimo bendruomenės. Šitas Louder. organizacijos. If they're not run by the government. Jeigu jos nevaldomos vyriausybės. If they're run as a business. Jeigu tai veikia kaip biznis. Bankers. Bankers. Bankininkai. Now, not the people in the windows who just give you your money. Tai ne žmonės tie, kur už langelių ir duoda pinigus. They're in artistry. Jie yra amatininkai, But the people who run the bank, bet žmonės, kurie vadovauja bankui. or when you go to a bank, you can sit at a table Arba kai nueini į banką ir sėdi prie stalo. and then they give you advice about your mortgage Ir jie duoda patarimus apie tavo and sąskaitą, about investments. apie investicijas. So those people are in resources. Tai va tie žmonės yra išteklių žmonės. Producers, if they're movie producers, yes. Prodiuseriai, filmų prodiuseriai. But the directors are leaders in artistry. Bet režisieriai yra amatininko lauko lyderiai. What about middle level managers Yes. who have beneath them people Yes. who are not owners? Yes, they're in resources, yes. Vidutinio lygio vadybininkai tai yra išteklių lauko. Your salespersons also, Pardavimų vadybininkai, if they're not just clerks. jeigu ne klerkai. If they're actually making sales. Jeigu jie iš tikrųjų pardavimus vykdo. If they're just working in a shop and ringing up the cash register, then they're in artistry. Jeigu jie tiesiog kasininkai parduotuvėje, tai jie yra amatininkai. But if they're actually making the sales, Bet jeigu jie iš tikrųjų vykdo pardavimus. And what if someone makes tables and on Sunday goes to market and sells his tables? Or makes pots and excellent question. Nuostabus klausimas. Kas jeigu kažkas gamina stalus ir savaitgaliais eina juos pardavinėti? So I have a house in Govardhan in India, Taigi aš turiu namą Govardhane, Indijoje. and in the middle of Govardhan town, Viduryje Govardhano miestelio there's a man who fixes, I don't know what you call them here. We call them flip-flops. Do you know what I mean? He fixes flip-flops. yra žmogus, kuris taiso šliopkes. How do you call them? Schlopkas? Schlopkas. Schlopkas? Schlopkas. This is a slang. It sounds Polish. He used very nice. Mixed a lot of cultures. in this. It sounds very Polish. We have some words from Polish, from Actually, it sounds Yiddish. Actually, It's It actually- very nice new Lithuanian word. it actually sounds Yiddish. Schlopkas. Maybe it was a Yiddish word. Probably was. a Yeah. lot of It got mixed. Yeah. But Yeah. the main word of šliopkes is šlepetis. Šlepetis. Schlepedes. It's What? Šlepetis. It's very Schlepatis? useful yes. Schlepatis. Šlepetis is in Britain and šliopkes is in Govardhan. You know, schlep is a Yiddish word. What does it mean? A schlep, like
If you're a schlep, you're very lazy. You don't take care of yourself. It's connected. Oh, he's just a schlep. It means it's a Yiddish word anyway. Hare Krishna. So you have the schlepetes, the schlepetes and the shlopkas and the schlepetes. Okay, so you have this man in Govardhan. He fixes your schlepetes and your schlep and shlopkas. Jai Shri Shri Gaurita. So he has a little business. Taigi jis turi mažiuką versliuką. And his shop is a piece of cardboard. Ir jo ta parduotuvėlė yra tiesiog fanieros toks. And a little toolbox. Mažytė dėžutė įrankių. And he decides his own hours. Ir jis nusprendžia, kada dirbs. He decides his own what he's charging. Jis nusprendžia, kiek ims užmokesčio. Is he in artistry or resources? Ar jis amatininkas, ar ištekliuose. You can only be one. Yeah? Aš lietuviškai pasakysiu. Jisai dirba amatininkų skyriui, bet jeigu šalia dar pardavinėtų naujų šlepečių, I'm going to take that word back with me to America. He works in the artistry, but nearby if he sell some new šlepetes, so what is it? Okay, so he's definitely in artistry. Jis iš tikrųjų yra amatininkų srityje. Now, the same in Radhadesh. Lygiai taip pat Radhadeše. There's husband and wife that have been working for like 25 years. Yra vyras ir žmona, kurie dirba maždaug 20 metų. They make some breads. Jie gamina duoną. And baklavą. And they have a little bakery. Ir jie turi mažytę kepiklėlę. Where they sell their baked goods. Kurie pardavinėja savo šitą produkciją. That is artistry. Tai yra amatininkai. Okay, so in Govardhan town, 1 block away. Taigi Govardhane vienu kvartalu toliau. There are some people that have street carts. Yra žmonės, kurie turi vežimėlius. And on their carts are things from different places in India. Ir jų lentynose yra daiktai iš skirtingų Indijos kraštų. Sometimes they buy things from other countries also. Kartais jie gauna daiktų iš kitų šalių. And they're very aware of who comes to Govardhan at different times of year. Ir jie labai budriai stebi, kas į Govardhaną atvyksta skirtingais metų laikais. Like they know right now all the foreigners are there. Pavyzdžiui, jie žino, dabar yra daug užsieniečių. When I go there, they always think I'm Russian. Kai aš atvykstu, jie visą laiką galvoja, kad aš Rusė. And certain times just people come from other places in India. O kartais atvyksta žmonės iš kitų Indijos kraštų. Sometimes it's only the locals. Kartais vien tik vietiniai tenais. And they know what these different people want to buy. Ir jie žino, ką šie skirtingi žmonės nori, mėgsta pirkti. Then they're watching like the changing fashion trends. Jie stebi, kaip keičiasi mados. And they know how to price things according to the market. Ir jie žino, kaip pagal rinką įkainoti daiktus. And how to get things from different sources. Ir kaip gauti daiktus iš skirtingų šaltinių. But they just have a little push cart. Ir jie turi mažyčius vežimėlius. Is that artistry or resources? Ar tai amatininkai, ar išteklių laukas? Resources. Tai išteklių laukas. Can you understand the difference? Ar suprantate skirtumą? So if I make pottery. Taigi, jeigu aš esu puodžius and I sell my pottery, ir pardavinėju juos, I have a little shop on the weekend, turiu mažytę savaitgalių parduotuvėlę, or maybe even a small store all the time, arba kad ir mažą parduotuvėlę visą laiką. That is artistry. Tai yra amatas. Excellent, excellent question. Nuostabus klausimas. But if I have a small shop all the time, 7 times per week, so it's resources on if I own a small shop. Not if I'm only selling my own handicraft. If I buy something and sell in the shop. Then yes. Jeigu aš pardavinėju kažką savo pagaminto, tai yra kaip amatas. O jeigu aš gaunu iš kitur prekes ir jomis prekiauju, tai yra jau
išteklių laukas. But if I just make my own crafts, Bet jeigu aš savo kažkokį tai amatą pardavinėju, tai ne. I'm selling my own crafts. Parduodu savo amatus. I mean, maybe some friend of mine puts something else in my shop. You know? Na, galbūt kažkoks draugas atneša į mano parduotuvę kažką savo. Like where I live there, I know some people who keep bees. Kur aš gyvenu, žinau, žmonės augina bites. And they're selling the honey and the bee products. Ir jie pardavinėja medų, kitus bičių produktus. But they have some friend who makes some greeting cards or something. They have some friend who makes like greeting cards. Ir jie turi draugus, kas gamina atvirutes, atvirlaiškius. So as a favor to their friend, they also sell some of the greeting cards. Ir kaip tiesiog malonę draugam, jie pardavinėja tas korteles. But they're not really like doing a business. Bet jie nedaro biznio iš tikrųjų. You understand? So Suprantate? even if they have something there from their friend, they're not looking at the markets. Net jeigu jie ir turi kažką iš kitų šaltinių kaip draugai, jie neseka rinkos. Or, you know, if you just grow some tomatoes in your backyard. Arba jeigu augini pomidorus savo sode. Now, if you actually have a big business with bees, Bet jeigu, tarkim, turi didelį biznį su bitėmis, if you're not just selling like a few jars of honey, jeigu parduodate ne tik keletą stiklainių and you're selling it to other shops, ir parduodate kitom parduotuvėm, tiekėte, then it becomes tai resources. tampa jau išteklių laukas. What's about cafe owner? A cafe? Cafe owner. Usually that's resources. Kavinių savininkai tai dažniausiai yra išteklių laukia. But if they want to do the work, but also like That's fine. that's fine. Yeah. Netgi jeigu savininkas daro pats tenais. No, dirba. again, if it's very specialized, I'm just making breads. Vėlgi, jeigu tai yra labai specifiška, kad gaminu tik duoneles, We actually had a court case in America mes turėjome bylą Amerikoje. that these people had a bakery. Žmonės turėjo kepiklėlę. They were just making like cakes and breads, Jie gamina tik piragus ir duonas. and you could place an order. Ir galėjai užsisakyti pas juos. And they said, we are artists. Ir jie sakė, mes esam menininkai. They said, we are not business people, we are artists. Mes ne biznieriai, mes menininkai. And they won the case that yes, they were artists. Ir jie laimėjo bylą, kad jie yra menininkai. So what are the prejudices against this field? Tai vėlgi, kokie yra šio lauko Or the prietarai šiam criticisms? laukui arba kritika. Very good, Gobšumas, labai gerai. very good. This is an expansive field. Tai yra besiskleidžiantis laukas. These people are trying to feed the world. Jie stengiasi pamaitinti pasaulį. They're trying to clothe the world. Jie stengiasi aprengti pasaulį. This is not just you have your own garden. Tai ne tai, kad turi tiesiog savo sodą. And so they have to be expansive. Jie yra skleidžia. And we'll talk about more on Tuesday. Daugiau pakalbėsim antradienį. They have to be profit-minded. Jie turi būti siekti uždarbio. You have to save some seeds from the harvest for planting again. Jūs turite išsaugoti dalį sėklų, kad galėtumėte vėl atsodinti. If they just give everything away, Jeigu jie viską išleistų, then they cannot pay their employees jie negalėtų užmokėti savo darbininkam and they cannot serve the public. ir negalėtų pasitarnauti visuomeniai. So the last field is the field of ideas. Paskutinis laukas yra idėjų laukas. These are the people who give wisdom and guidance to Tai society. yra žmonės, kurie suteikia išmintį ir vedimą visuomeniai. They're providing the vision for Jie society. suteikia viziją visuomeniai. Now, this is a very important point. Tai labai svarbus dalykas. There are intelligent people in all four fields. Kiekvienam iš keturių laukia yra intelektualių žmonių. Not intellectual, that's the wrong word. Intelligent. Do you have a different word for intellectual and intelligent? Protingų, išmintingų, I'm not talking about intellectuals right now. I will be in a minute, but I'm not yet. išmintingų. Okay. So there are intelligent people in all four fields. Yra visuose keturiuose laukuose išmintingų žmonių. Are there intelligent business owners?
Protingų geriau gal. I want to say people who have intelligence, Ar yra not protingų, intellectuals. That's a different. protingų žmonių biznėje? Are there intelligent business owners? Ar yra protingų biznių Are there savininkų? intelligent people in government? Yes. Ar yra protingų Many, vyriausybėje? many lawyers and Daug. judges and politicians are very intelligent people. Teisininkai, politikai labai protingi. Are there intelligent people in artistry? Ar yra protingų žmonių amatininkų laukia? You've got your engineers. Inžinieriai. However, the intellectuals generally are in ideas. Kaip bebūtų, protingi žmonės yra dažniausiai idėjų laukia. So intellectual jobs are jobs in ideas. Taigi protautojų darbai yra idėjų laukia. But many jobs in ideas are not intellectual. Intelektualai, they say better to say. Intellectual. International work. International world. Excellent. So your intellectual jobs are in the field of ideas. Yra intelektualių darbų idėjų laukia. But most of the work in the field of ideas is not intellectual. Bet dažniausiai darbai nėra intelektualūs idėjų laukia. So these people are providing the intelligence of society, Taigi šie žmonės suteikia intelektą visuomeniai. but there are intelligent people in all four fields. Bet kiekviename iš 4 laukų yra intelektualių žmonių. Now, usually these people work with language Dažniausiai šie žmonės dirba su kalba or mathematics, ar matematika, but some, very few, are working in the fine arts. bet keletas iš jų dirba ir menuose. So there's a minority of musicians and artists and actors and dancers who actually their work is in the field of ideas. Yra mažuma menininkų kaip muzikantų, aktorių, šokėjų, kurie dirba idėjų šitame lauke. Like if you have a singer who's singing, "My baby left me and I'm crying." Jeigu, pavyzdžiui, muzikantas dainuoja, mano mergina mane paliko ir aš verkiu, What field is that in? kokiam lauke tai? Artistry. Amatininkų lauke. But if somebody is making songs about philosophy and wisdom, then that work is in ideas. Bet jeigu kažkas kuria dainas apie filosofiją ir išmintį, tai yra idėjų lauke. So this is the brain of the this is the brain of the universal body, Tai yra visatos kūno smegenis. and it is the Visuddha chakra and the Agya chakra. Tai yra Suda čakra ir Adya čakra. Some ideas of what careers might be in this field. Ar turite idėjų, kokios karjeros šiame lauke? Teachers. Yes, teachers. Mokytojai, taip. Now, not if you make a teaching video on YouTube about how to decorate a cake. Bet ne, jeigu jūs talpinate YouTube video, kaip pagaminti tortus. But if you're actually a teacher by profession, Bet jeigu iš tikrųjų esate mokytojas pagal profesiją, what other careers? kokios kitos karjeros? Priests, ministers, rabbis, imams, Kunigai, taip, ministrai, rabinai, and doctors, yes. daktarai, taip. Public speakers. Well, it depends what you're talking about. Vieši kalbėtojai priklauso apie ką jūs turite Many omeny. politicians are public speakers. Daugelis politikų yra vieši asmenys. There are some leaders in business who are public speakers. Yra lyderių biznyje, kurie yra vieši kalbėtojai. And some people in artistry are public speakers. Ir taip pat amatininkų laukia yra viešų kalbėtojų. Like most stand-up comedians are in artistry. Taip pat kaip komikai yra irgi. Some are in ideas. Kai jie yra dažniausiai amatininkai, bet kai kurie yra ir idėjų laukia. Writers. Rašytojai It depends what you're writing. priklauso apie ką rašai. So if you're writing romance novels Jeigu rašai novelės romantiškas or the biography of, a movie star, arba žvaigždžių, kino žvaigždžių biografijas, then that's in artistry. tai yra amato laukas. To do Experts in some broad fields.
Okay, if you're a data analyst, Experts. Like, but you can be expert in any field. yeah, but like government usually hires some expertise to make some So there strategies and so on. are some ideas people who assist government. Yra idėjų lauko žmonės, kurie padeda vyriausybės laukui analizuodami. They give Analytical. vision and guidance to government. Jie suteikia viziją ir vedimą vyriausybės But your žmonėms. strategist in government, that's usually a government job. Bet strategai tai dažniausiai yra vyriausybinio lauko žmonės. Scientists, yes? Mokslininkai taip. Artificial intelligence, are they theorists? Are they looking at the theory or are they doing the engineering? Ar jie rūpinasi teorija, ar jie užsiema technologiją, inžineriją. If they're looking at the theory, then they're in ideas. Jeigu jie rūpinasi teorijomis, tai jie yra idėjose. If they're engineering it, they're in artistry. Jeigu jie užsiema inžineriją, programavimu, tai jie yra amato lauke. So there you might have ideas people who are assisting artistry. Taigi jūs turite idėjos žmonės, kurie padeda ideas people. Who are assisting artistry. Idėjų žmonės padeda amato žmonėms. Any other careers? Gal daugiau karjerų? Doctors, yes. But not surgeons or dentists. Daktarai taip, bet tik ne chirurgai ir dantistai. Mystics. Mistikai. Are they just sitting in the forest? Ar jie tik sėdi miške? Just meditating in the forest? Tiesiog medituoja miške? Okay, then we'll get to them in a minute. Mes po minutėlės prie jų prieisim. But they're not in ideas. Bet jie ne idėjose. So what are the prejudices or the criticisms people have about this, the work of this field? Taigi kokie prietarai ar kritikos šiam laukui? They are just talking and talking. Not practical. Jie nepraktiški, tiesiog kalba. So ideas work appears the most useless of all work. Taigi idėjos atrodytų, kad jie mažiausiai vertingi tarp visų darbų. I mean, people see that teachers of children and doctors are useful. Žmonės mato, kad vaikų mokytojai, daktarai tai yra vertingi, naudingi. But especially the theoretical work of this field appears useless. Bet ypač šio lauko teoretikai atrodytų nieko verti. Yeah, philosophers. Taip, filosofai. So if Visokie. you go to any temple in Iskcon Jeigu nueitumėte į bet kurią Iskcono šventyklą and you said, I want to research for 1 year, ir pasakytumėt, aš norėčiau vienus metus tyrinėti, I want to compare the poetry of Kavi Kanapur to the poetry of Srila Rupa Goswami. aš norėčiau palyginti poeziją Kavi Kanapur and Srila Rupa Kavi Goswami. Kanapur ir Krišna Kaviraj Goswami. Srila Rupa Hey, Goswami. what? Please give me a place to stay and prasad. Prašau, suteikite man vietą apsistoti ir prasado. I don't think any temple would agree. Nemanau, kad kažkuri šventykla sutiktų. You have to train people that they have to support those who work in the field of ideas. Jūs turite išauklėti žmonės, kad jie paremtų tuos, kurie yra idėjų lauke. So this is one difference with Krishna's time. Tai yra skirtumas lyginant su Krišnos laikais. People were trained. You have to give these people charity. Žmonės išmokyti... People were trained thousands of years ago that you have to support people doing work in the field of ideas. Prieš 1000 metų žmonės buvo išauklėti, kad jie turi paremti žmonės, kurie yra lauke, idėjų lauke. Because otherwise people see most of the work as useless. Nes kitaip daugelis žmonių mato tos darbus kaip menkaverčius. Did you have a question? Bet jeigu esi labai aukštai idėjų lauke, pavyzdžiui, Šrila Prabhupada, tikrai būtų atsiradę, kas paaukotų, kad jisai darytų tyrimus tarp tų eilėraščių.
But if you are in a high level of ideas, definitely someone will support your research in poetry, Really? like Srila Prabhupada. Really? Donations for, how to say, Really? do some research Really? between Prabhupada Swami and Oh, no, I tell you, it's very difficult. Ne, tai tikrai sunku, aš žinau. Nobody supported him. Kai Prabhupada paliko Indiją, niekas jo neparėmė. So in 2007, I wanted to produce curriculum for children, 2007 aš norėjau paruošti vadovėlį vaikams, which is more practical than analyzing poetry. kas tikrai labiau praktiška negu analizuoti poeziją. And I asked temples all over the world, Ir aš klausinėjau šventyklų will aplink you, visą will pasaulį. you give me a place to stay to write curriculum? Ar suteiktumėte man vietą apsistoti, parengti šitą vadovėlį? So everybody said no. Visi sakė ne. One temple said 3 months. Viena šventykla leido 3 mėnesiams. Another temple said, you can come, but you have to share an office with 10 people. Kita sako, gali atvykti, bet dalinsies ofisu su 10 žmonių. Only Auckland, New Zealand said yes. Tik tais Auklendas, Naujoji Zelandija sakė taip. And that's because they have a school there. Ir tai yra tik dėl to, kad jie turi mokyklas ten. And I was good friends with the person who ran the school. Ir aš buvau gera draugė su žmonėm, kurie valdė mokyklas. And he was good friends with the temple president. Ir jie buvo geram santykė su šventyklų prezidentais. So no, it's extremely difficult. Tai iš tikrųjų sudėtinga labai. What's the other criticism of the work of this field? Kokia kita kritika šiam laukui? Darbams šiame lauke. Useless again. You have the useless. What else? Kas tu? Again, useless. Nereikšmingi, nevertingi. Arrogant. Thank you. Arogantiški, taip. Because often people in this field are very detached from the workings of life. Dažniausiai šio lauko žmonės yra tokie atsižadėję nuo pasaulio reikalų. And people see them like that. Oh, you just think you're detached because you think you're better than everyone. Ir žmonės galvoja, ai, tu atsiribojęs, nes manai, kad esi geresnis. Is there anybody who is not in these 4 fields? Ar yra kažkas, kas nėra šiuose 4 laukuose? Now he just left. Yeah, but now he left. You'll tell him. Okay. He's like a mystic now. He's gone. I told him I would talk about it in 2 minutes. Where are you? Come back. So we're talking about people who are not in the 4 fields. Taigi mes pakalbėsime apie žmonės, kurie nėra šiuose 4 laukuose. So Rukmini and I call them commensals. Rukmini ir aš vadiname juos commensals. Those are these little fish. Tai yra kaip tos žuvytės. It's a biological term. Tai yra biologijos terminas. It means someone who doesn't help and doesn't harm. Tai yra, vadinasi, kas nei padeda, nei žaidžia. But they sit at the same table. Bet jie sėdi prie to pačio stalo. So some of these are students. Kai kurie iš jų yra studentai. They're not working. Jie nedirba. But they're preparing to work. Bet jie ruošiasi darbui. Then people who are retired. Žmonės, kurie jau yra atsižadėję. And very old people who are preparing for death. Arba labai seni žmonės, kurie ruošiasi mirčiai. People who have some disability. Žmonės, kurie turi kažkokių negalavimų. And then people who are living as if they are lifetime students. Ir tie, kurie gyvena tarsi būtų amžini studentai. They never really get into a career. Jie niekada nepasiekia karjeros, nedaro karjeros. So I have one devotee friend who has something like 3 master's degrees and 2 PhDs. Aš turiu draugę atsidavusią, kuri ar tai 3 turi daktaro laipsnius. She's already in her late 30s. Ji jau yra 30 įkopusi. She says her father's been maintaining her, but now he passed away, so maybe now she has to work. Jis sakė, jos tėvas visą laiką ją išlaikydavo, bet dabar jis jau paliko kūną ir dabar jau tarsi jai reikėtų susirasti darbą kažkokį.
Some of these people live a very nomadic lifestyle. Kai kurie iš jų gyvena labai nomadišką gyvenimo būdą. They don't usually get a family. Jie dažniausiai nesukuria šeimos. They're like perpetually seeking. Jie pastoviai kažko ieško. They maybe just do some little odd jobs, make a little cash so that they can live. Jie kažkokius praeinamus darbelius kartais padaro, kad turėtų šiek tiek grinųjų pragyvenimui. But they're not really contributing to society. Bet jie iš tikrųjų nepadeda visuomeniai. So these are your mystics living in the forest. Tai va štai tavo mistikai gyvenantis miške. So does anyone have any questions at all about what we discussed tonight? Ar turite klausimų apie visą tai, ką šį vakarą aptarėm? Yes. But if you also try to be bhakti yogi and Vaishnava and live in the temple, so you work like in ideas field, you help ideas field in cleaning the temple, or there is no field you work in it? Okay. Can you say that in Lithuanian? Jeigu esi brahmacharis, kuris gyveni šventykloj. Okay, you said brahmacharis. Brahmacharis are students. But if Bra- all life brahmachari and live in the temple. Then you're a student whole life. Jeigu esi brahmacharis, gyveni šventykloje, tai esi viso gyvenimo studentas. Brahmachari ashram means student life. Brahmachario ašramas reiškia visą gyvenimo studentas. So hardly anybody actually lives like that, Tai sudėtinga, kad kažkas gyventų taip visą laiką. where you stay a student your whole life. Kad išliktų studentų visą gyvenimą. So then you never go into the fields. Tai tu niekada tada ir neini į nei vieną lauką. Not brahmachari, but monk, for example, in a monastery. Then they're a commensal. They're living outside of the fields. Jeigu vienuolis, tai jisai yra commensal, gyvena už šitų 4 laukų. If you're actually like a monk, Jeigu iš tikrųjų kaip vienuolis, you're just studying and praying. tu tiesiog meldiesi ir studijuoji. I mean, sometimes they do a little business to support the monastery, Kartais jie daro kažkokį versliuką, kad išlaikytų šventyklą, but they're not really contributing to society. bet jie iš tikrųjų neprisideda prie visuomenės. They don't have a livelihood. Jie neturi uždarbio kažkokio. That's very unusual. Tai labai neįprasta. That's a tiny percentage of the Tai population. mažytis procentėlis visuomenės. Jeigu They jie don't have a daro job? harinamą, Do they have a job ar jie turi darbus, or a business? biznį, So they're just students. tai jie tiesiog studentai. They're just students whole life. Jie visą gyvenimą studentai. Hardly anybody does that their whole life. Sudėtinga, kad kažkas visą gyvenimą tai darytų. You're talking a very small percentage of the population. Jūs kalbate apie labai mažą procentą visuomenės. It's like they never grow up. tai tarsi jie niekada neužauga. They never take on adult responsibility. Jie nepriema niekada suaugusiųjų atsakomybės. They stay like a student their whole life. Jie išlieka kaip studentai visą gyvenimą. I mean, there are people like this in the world too. Pasaulyje yra tokių žmonių. It's like they're just always looking for something. Jie visą laiką kažko tarsi ieško. Those 4 fields, they doesn't mix with each other, no? No, not. Ir šitie laukai tarpusavėje nesimaišo. Ne. But the fields can help each other. Bet laukai gali padėti viens kitam. Like, let's say you have a business. Tarkime, jūs turite biznį. Okay, so I taught this in Lloyd's Bank in London. Aš kalbėjau apie tai banke Londone. So the bank is in resources, Bankas yra išteklių lauke. but they have clerks and secretaries who work there who are in artistry. Bet jie turi klerkus, sekretorės, kurie dirba amatininkų lauke. Then they have some lawyers who advise them. They're in government. Jie turi teisininkus, kurie patarėjai, tai jie iš vyriausybės lauko. And they had some data analysts who advise them who are in ideas. Ir jie turi analitikus, kurie iš idėjų lauko. So like I asked one of the data analysts, what do you do? Ir aš paklausiau vieno analitiko, ką tu darai? So they decide what data to analyze, Ir jie nusprendžia, kurios duomenis analizuoti. what statistical tests to use. Kokius statistikos testus panaudoti. Then they interpret
the analysis, Jie interpretuoja tas analizės and then they guide the bank. ir tuomet jie patarinėja bankui. Now, at another place, I met some other data analysts, Kitoje vietoje aš sutikau vėlgi duomenų analitiką. and they said their business told them what data to gather, Ir jie sakė, kad mums tas biznis, ta organizacija mums nurodė, kokius duomenis rinkti. so all they did was gather the data Taigi, kas vyko, jie tiesiog rinko duomenis and run the statistical tests. ir pravedė statistikos testus. They didn't interpret the analysis. Jie neinterpretavo analizės, They didn't give any guidance, nedavė jokių patarimų and they didn't even decide what data to gather. ir net nesprendė, kokius duomenis rinkti. So that's artistry work. Taigi tai amatininkų darbas. But in Lloyd's Bank, I saw all 4 fields were operating. Bet Lloyd banke aš mačiau visi šitie 4 laukai tarpusavėje sąveikavo. Or like you have the government ministry that manages labor. Arba jūs turite vyriausybinę ministeriją, kuri vadovauja You're getting tired. darbo ministerijai. So that's government that is assisting artistry. Tai yra vyriausybė, kuri padeda amatininkam. So you do have some work that's in one field, but it's helping another field. Yra taip, kad vienas laukas padeda kitam laukui. Any other questions on tonight's class? Daugiau klausimų šio vakaro temai. In old times, the situation was more clear, but now there are so many professions, and in some professions, a person can, like, half time do one type of job and half time do another type, like manager. Half time small company, half time he's doing on his own something, and then half of time he's coordinating some other people. That's all resource work Or done. like doctor. Half time you're looking at the patient, and half time is some bureaucracy or some medicine in his, some cleaning his medicine and something. There are many professions where you a big part of time do in one field, a big time in another. Maybe in old time it was not natural, but now. Okay, can you say that in Lithuanian? Žinau, kad šiais laikais, ankstesniais gal buvo paprasčiau, daug mažiau tų profesijų, bet dabar yra daug visokių užsiėmimų, kur tu pusę laiko ar trečdalį darai tarsi vieno lauko darbo, o kitą dalį laiko darai kito lauko darbo. Pavyzdžiui. Okay, so a business manager or a government leader is going to have a wide variety of things they do in their job. Taigi biznio ar vyriausybinis veikėjas daro daug įvairių veiksmų, kurie priklauso kitiems laukams. That's true for a school principal also. Tai tiesa iš tikrųjų ir mokyklos direktoriui. As soon as you have a leadership position, you end up doing a wide variety of things. Kai tik tu užėmė lyderio poziciją, tuom ir baigėsi, kad darai daug įvairių veiklų. But they're all part of your leadership job. Bet tai yra viskas tavo lyderystės dalis. I mean, you didn't really give an example of a job that was mixing fields. Jūs iš tikrųjų nepateikėt tokį švarų pavyzdį, kur miksuojasi tie laukai. I'm sure there are some examples. Aš esu įstikinus, yra tokių pavyzdžių. Many middle-level managers and middle-level politicians like. Nah, not really. Vidutinio lygio vadybininkai ir politikai. Ne, iš tikrųjų ne. Policemen, they're so low paid Yeah. on the duties, so they have the second work, which is completely different. Oh, but that's different. That means they have 2 jobs. Yra skirtinga, pavyzdžiui, policininkai, kurie turi antrus darbus ir daro visai kitokią. But that's not a mix in the same job. Tai yra skirtinga. Jie turi tiesiog 2 darbus, bet ne vienam darbe miksuojasi. So they're doing one job that matches their temperament and another job that doesn't match their Jie atlieka vieną darbą, kuris atitinka jų temperamentą ir kitą, kuris ne. So that's a problem, Tai problema. which we'll discuss Wednesday night. Apie tai šnekėsime trečiadienio vakarą. What happens when your temperament and your work doesn't match? Kas vyksta, kai tavo temperamentas ir darbas nedera?
Okay, we should stop now. Čia ir pabaigsime. It's getting late. Jau vėlų. Srila Prabhupada ki jai. My translator is getting tired. He's still alive. He's still alive somehow. Noriu pasakyti, kad dar neišeikėt mes yra prasado. Vienas dalykas, kitas dalykas, padėsiu čia tokį padėklą, kas norėtų paaukoti už paskaitas. Pamiršom praeitis 2 dienas, kas norėtų paaukoti tiesiai už matadži. Ir trečias dalykas, turim knygų, tai viena yra apie karjerą, ką ir matadži pasako per paskaitas, o antra knyga yra tokia nuostabi, labai spalvota ir matadži pati sako, kad galima tiesiog atsiversti kažkur ir tai pakeisti tavo visą dieną, nes čia yra Krišnos meditacijos skirtingos ir, žodžiu, ir kartu irgi gera dovana kitiem, nes, tokia labai gražiai padaryta kryželė. Meditacija Krišna. Tai ačiū pat ir palaukit pabudybių. Knygos koridoriai, ne? Knygos koridoriai. Ir visas po 20 metų ateis. Po 20 metų? O kur čia šviesa? Tunelio gali. Ačiū važiuoti. Sunkus darbas, labai sunkus. Ačiū. Ne pakankamai, kaip išneka, prasme, iš tikrųjų. Labai gerai pagaunat. Gali būti labai gerai, kad sugrįžti. Kad padalintų, ne? Jo, galerija. Iš tų nėra iš kito pasaulio. Pindarpiena yra kas geri. Jis nebegauna. Oh, again. Striksiukai, pienas. Yes. Viskas yra. Tas. Sloga gauna. There's so few people here that Gerai. more. Kas gamino? Yava's Danovica. She was yesterday in the class, but today she couldn't come. I'm surprised we had so fewer people. Yeah, it's here. totally different. Different people. Kodėl? Daug tų pažymų. This will be confusing. Would you like to do sweet or Sure, of course. It's always fun. Thank you for translating. I'm sorry for laziness. No, it's not laziness. This is very difficult to Have to show translate. example what to do. These classes are extremely challenging to translate. Gerai, atnešiu. Morning classes, Bhagavatam classes are much easier. Does anybody want some prasadam? Nobody's hungry? Moteris sakė, pavalgyti.